Sveiki, mėly klausytojai ir žiūrovai. Tęsime toliau pokalbių rubriką ir štai turime dar vieną mielą svečią, kuris tikriausiai daug kam yra matytas. Sveiki, Mariau, sveiki, mėly žiūrovai. Atvykau pas Marių šiandien į jo urvą, iš miško toks vienas priklydęs vilkas, atėjo pas, ką žinau, hienos kunka, kaip norime, taip galima įvardinti, toks gyvūnų pasaulis ir tikrai nusprendėm pakalbėti apie tikrai tokius įdomius, aktualius dalykus, nes Viktoras, na, politiškai aktyvus žmogus, tikriausiai daug kas matėte įvairiuose politinėse akcijose. Ir šeimų sąjūdį, aš atsimenu, tai buvai. Tai, pavardink gal pas, kur tai buvai? Pradėjau savo mitingų karjerą, tai buvo raudonų balionų mitingas, kur buvo akcija prieš Berną Varnetą ir visus tos vaikų atminėjimus, kaip atsimenam, buvo labai toks didelis ažiotažas. Tai 18 metais. 18 metais, lapkričio mėnesį, tai tikrai visai buvo vykęs mitingas, nors ir pirmas mano organizuotas, pačiam teko ir pravesti tą mitingą, nes paskutinę minutę atsisakė Marijos radio tenai, žmonės, turbūt gavę komandą iš kažkur, tai teko ir suorganizuoti tą mitingą ir pačiam pravesti ir visą scenarijų surašyti, taip kad buvo visai gera pamoka. O aišku, man toks pačiam pats mieliausias mano vaikas, tai buvo šeimų gynimo maršas 2021 metais. Tai buvo pats didžiausias mitingas Lietuvos istorijoje po Vingio parko mitingo sąjūdžio. Būtent tai buvo ir mano idėja, kad būtų Vingio parke, nes vis tiek žmonės yra emocionalūs ir reikia mokėti va tą emocinę gaidelę jų. Paspausti, taip kad. Bet ar nebuvo tokios rizikos, nes o jeigu nesusirinkti, tai atrodytų labai prastai? Arba nu, teitų mažai ir ten kai didelė erdvė ir tada mažai žmonių, tai biškai toks. Visas gyvenimas yra rizika, tai ir reikia nebijoti didelių iššūkių, reikia planuoti ko grandizijoškiau, o vis tiek, nu, gaunasi kaip gaunasi, darai ką gali padaryti. O, manau, kad tikrai buvo labai labai toks įvykęs renginys ir daug turėjo žmonės iliuzijų, kad dabar va, čia, žinai, pasikeis viskas ir tarp pačių mitingo organizatorių buvo didžiulė euforija. Va, čia eisim ir nušluosim dar porą mitingų ir pasiduos valdžia. Nu, tai yra, aišku, naivu, bet įdirbė, aš manau, vis tiek mes padarėm didelį. Kaip matėme, šitas Seimo dauguma neprastumė nei partnerystės įstatymų, nei visa Laisvės partijos, kas buvo numatyta ir įtraukta jų programą, praktiškai jie liko it mūsų kandidą, galima sakyti. Bet aišku, tik tai gaila, čia aišku ir sieja su tom temom, kur kalbėsim, kad iš viso to negimė kažkoks rimtas toks opozicinis judėjimas, kuris, vadarkim, formuotų sąrašą arba koaliciją Seimo rinkimams. Tai vienas dalykas yra suorganizuoti renginį, taip. O kitas dalykas yra profesionaliai dalyvauti politikoje. Paprasčiausiai šitoje grupėje žmonių, kurie susibūrė suorganizuoti renginį, buvo nepasverta tai, kad politika nėra renginių organizavimas. Tai yra daug sudėtingesniai procesai, kurie reikalauja ir išteklių rimtų, ir reikia turėti vis tiek žmonės, kurie turi įtaką įvairiose sferose. Tai va, tai gavosi kaip gavosi. Nu, tai buvo dar viena gera pamoka, bet tas sujudimas vis tiek davė, kaip minėjau, gerų vaisių. Ir dar prisimenant visą tą pandeminį laikotarpį, tai taip pat atsibūdo daug žmonių tuo metu ir jie vat, paskaitė ten kelias sąmokslo teorijas, jau galvoja, kad viską žino. Ne, nu, tai yra labai labai sudėtingi procesai. Reikia suvokti, kaip veikia pasaulis, reikia suvokti, kaip veikia finansai ir ekonomika pasaulio, kaip veikia įvairios organizacijos, biškiai išmanyti ir teisę, ir tų pačių žmonių psichologiją, sociologiją, visas ideologijos įvairios yra. Nu, tai čia yra labai sudėtingi procesai, neišmoksi šitų dalykų per metus ar du. Ir YouTube vaizdeliai nepadės, iš tikrųjų, YouTube gali tik užvest ant minties, bet jeigu nori rimtai mokytis, tai pagrindinis šaltinis knygos. Iš tikrųjų, pirminiai šaltiniai. Nu, šiuo metu, žinoma, knygos yra pirminis šaltinis, bet paskutiniu metu yra tikrai labai stiprių ir YouTube'ės kanalų, aš praktiškai daugiausiai žiūriu jos anglų kalbą, nes ten vis tiek
yra geresni specialistai ir ypač, vat, kas liečia finansus ir, ir geopolitiką tą pačią ir psichologiją, daugybę sričių. Stengiuosi atsirinkti pačius geriausius mano nuožiūrę specialistus ir praktiškai galima mokintis iš jų tikrai labai labai daug. Man iš karto noris paklausti, ar matėjai tą 3 valandų trukmės Money Masters. Tai, jisai gal prieš 20 ar daugiau metų darytas. Tai taip, tai matęs, aš sakau, visus tos peržiūrės, nes aš labai anksti pradėjau domėtis tais dalykais. Mhm. Aš daug metų gyvenau Amerikoje, kaip esu minėjęs, kitose savo laidose ir kanaluose. Tai aš buvau, gyvenau prie Čikagos tuo metu, kai krito dviniai bokštai, tas rugsėjo 11 didysis išpolis. Taip. Tai būtent vat, po šito bokštų griuvimo dvinių, tai man kažkas tai va taip pum. Bet žiūriu, ne vienam, aš esu girdėjau iš lietuviškų irgi blogerių, kurie buvo irgi, nu, Vygantas irgi minėjo kažkada, kad irgi tuo metu buvo ir irgi, sako, pradėjo domėtis. Jo, tai tarp kitko Vygantas mano kiemo draugas, mes kartu vienam kieme užaugom ir labai panašus mūsų likimai, jis irgi dirbo ant kruizinių laivų ir paskui buvo likęs Amerikoje, šiek tiek trumpiau. Tai va, tai mes tokie irgi, biški sąmokslo teoretikai kartu ir... galima sakyti. Bet kad dalis tų sąmokslo teorijų paaiškėjo, kad yra realybė. Tai apie tą kalbą. Mūsų tokiais laiko, bet nu, mes tikrai kapstom daug giliau negu didžioji dalis žmonių. Ir aišku, biški gal jo ir mano supratimai vietomis skiriasi. Normalu, tai, tai mes visi skirtingi. Vat, aš norėčiau pabrėžti, kad nereiktų čia, žinai, sakyti, va tie, va netaip suprant. Visi mes, bet kas, bet kokius du žmonės žemėje paimk ir jie, kadangi turi skirtingas gyvenimo patirtis ir skirtingą supratimą apie dalykus, jie tikrai atras temą, dėl kurioje susipjaus. Nors, nors sutars 95 procentai nuomonių ir minčių. Tai vat, reikia būtinai atkreipti tai dėmesį, nes dabar, kai matom irgi viešoje erdvėje, atrodo, pas tave jau kažkoks tai fanas 3 metus laikina, dalinasi tavo įrašais, bet pasakai kažką tai, kas jam atrodo nepriimtina ir jis pasidaro to pirmas, kuris tave apspjaudės ir apmėtės prūvės. Puikiai pažįstama yra. Čia man būdavo tautininkų sąjungai, kai aš dar buvau, būtų tokių žmonių, su kuriais, ten, nežinau, iš 10, 9 ar 8 atvejų sutinki kupikiausiai ir atsiranda vienas ar du atvejų, du, kur kažkiek nesutinki. Viskas. Tai iš mes užblokuot visą kitą. Aš vis laik stebiuosi, kodėl tokia isterija būna pas kitų žmonės. Nu, bet vėlgi, turbūt kiekvienas skirtingas, gal tas klausimas tampa kažkoks to lakmuso popierėlių vadinumu. Ir jis tada jau viskas elgiasi, nu, labai užaštrinti emociškai, nes visi žmonės yra emocionalūs, dėl to visi politikai ir pardavėjai, tą suprasdami, manipuliuoja žmonių emocijomis. Būtent, ir sakau, labai svarbu yra suprasti ir pastudijuoti kažkiek žmonių psichologiją. Jeigu tu nori nuveikti kažką, ar politikoje, ar versle, ar nu šiaip gyvenime, reikia labai mokėti skaityti žmonės ir nepykti ant žmonių, paprasčiausiai. Nes, nu, kai kuriems net nėra laiko domėtis, jie užsijėmė kažkokiais ar verslo reikalais, ar šiaip sunkiai dirba, daug vaikų, problemos, kasdienybė, jie tikrai neturi laiko paprasčiausiai. Ir pykti ant žmonių, aš, pavyzdžiui, kad ir ant tų valdančiųjų nepykstu. Čia galima ir pykti. Ne, tai tas pyktis turi irgi būti sveikas, pamatuotas. Taip. Paprasčiausiai, jie irgi daug iš jų yra užauginti tokiom šiltnamio sąlygom, jie kitaip paprasčiausiai nesupranta ir jie į mus žiūri kaip į durnelius. Ir aš nepykstu, nes jie taip mato pasaulį, jie taip supranta. Aišku, jie yra oportunistai ir žiūri į mus iš aukšto, bet vėlgi, tokios yra žaidimo taisyklės ir mes galim arba piktintis tuo, arba kažką apie tai daryti. Čia irgi su to laiku nebuvimo, nes nu, mano kolegos visi, žinai, piktindavo savo darbininkai, nekurių profsąjungų. Aš nuvykau į tą streiką Chemos, čia prieš patą karą, 22 metų vasarį jo buvo. Aš ten dariau interviu, dar Respublikoje dirbau ir pašnekėjau su jais, kaip jie gyvena. Jie atvaro pamatą ten, lekia į antrą dar darbą. Jo, aš sakau, išprotėjusiu, kaip kada jūs gyvenat? Nu, čia reikia, man pinigų čia ta, na, ir aš matau, kad jau užsikasė juodai. Ir esminis dalykas, tai norim, kad žmonės būtų politiškai aktyvesni, reikia kažkaip išmušti, kad jie turėtų daugiau laisvo laiko. Nes jeigu žmogus neturi daugiau laisvo laiko, tai tik vienė, tai bus tokių kurio, nu, maniakų, kurie ten, nežinau, persiplėš ten rasę vieną kitą valandą, kad šviestusi. Nes tai yra, nu, irgi sunkus darbas, nes ir mokytis,
įjungti smegenis irgi yra darbas, reikalauja resursų daug. Tai vienas sunkiausių darbų tarp kitko, nes smegenis mūsų irgi yra labai įdomus dalykas, iki galo neištyrinėtas, kaip kokia Mariano įdoba. Čia daug yra visokių specialistų, kur vaidina, kad va, čia supranta, kaip viskas vyksta procesai, bet tai viskas yra tik tai teorijos. Ir sakau. Bet kai kurios veikia, aš tarkim nemažai gilinausi tą neurolingvistinį programavimą, tai jeigu tai normaliai naudoji, tu iš tikrųjų gana gali, kaip sakoma, konstrukciją savo užsiimti labai stipriai iš tikrųjų. Bet vėlgi yra vieni žmonės pasiduoda įtakai, kiti nepasiduoda įtakai. Šiaip daugiau į save yra, nes tu pirmas su savim turi susitvarkyti. Žinau, nes, čia žinai, svarbiausia. Nes kai, jeigu pas savim nesusitvarkės, eisite kitus tvarkyti, tai čia gausias, aišku, rasti kažkokį silpnesnį žmogų, tu galėjom ten, žinai, ten grūsti galvą, žinai, bet. Bet aš nemanau, kad tai net ir atsakinga būtų. Tai va, kalbant apie atsakomybės, mes įžengėme į tą etapą, kada prasideda prezidentų rinkimų šou. Ir dabar šiuo metu vyriausio rinkimų komisijai turime 5 užregistruotus kandidatus, tai 2 save įsikėlė Valdas Tutkus, Eduardas Vaitkus ir 3 partiniai, tai Jeglinskas, nežinau, iš tų švabistų Skornelio. Ten ne visai švabistai, ten daugiau Adenauerio fondo tie patys, kur Pavilionis ir Kasčiūnas. Rimtai? Jo. Aš iš Skornelio pavyzdžiui. Jis iš Skornelio pavyzdžiui. Nes Adenauerio, tai čia konservai buvo įsisiurbę. Tai jisai buvo tenai šitam institutė, kurį Kasčiūnas praktiškai atnešė mums į Lietuvą. Tai vienas pagrindinių veikėjų tenai, dėl to jisai ir lindo į NATO tenai aukštas pareigas. Aišku, tai šitas tai, tvarius. Va tai matom, koks yra tas Skvernelis. Tipo opozicija, nu, tai irgi tai visiškai jokinga, nes iš viso tas Skvernelis atsirado politikos arenoje būtent konservatorių pagalba, ne ko nors kito, ten būtent verslų, kurie remia konservatorius pagalba. Yra tokia legenda sklaido, kada jisai tapo to, ko dabar yra, ir premjeru. Būtent stebuklingos lasdelės pagalba, nes jisai sustabdė tam tikrą fūrą, kuri vežė kontrabandą, o tas verslas, kuris tą darė, buvo konservatorių kaip ir donoras, tai kad būtų neiškeltas tenai kažkoks tai kitaisminis tyrimas, Skverneliui buvo pažadėta, kad gausi geras pareigas ir mes tavim pasirūpinsim, tu tik tylėk. Tai va, tai įdomi. Galimai, čia tokie iš rimtų žmonių girdėjau tokį. Jo, nes aš tokių daugiau versijų girdėjęs, kad jis tiesiog dėl jo pozicijos tenais Garliavos įvykiais visą kitą, kad irgi sen. Bet tai čia jau buvo vėliau. Jo, vėliau, čia 12 metai. Jis jau buvo aukštose pareigose, o tuo metu jis buvo paprastas kelių policininkas. Ai, tai čia jau jo, grinai. Čia seniai laikai. Ne, taip, bet iš tikrųjų karjera dažnai Lietuvoje būtent taip ir daroma. Kažkas iš įtakingesnių tai palaimino ir tu tada ten kyli tais karjeros savaitės. Ir būtinai ant tavęs turi būti kompromatas, jeigu nori, kad tave ant šakių iškeltum. Jo, ten paaiškėtų, kad pasiknysos ten, ar ten narkotikai, ar berniukai, ar dar kažkas, žinai, tenais, kaip papurtysi, tu kiekvieną turbūt kažkas išbirės. Būtinai. Tai aš nežinau, ar galima verta daug aptarinėti tą kandidatą Jeglinskas. Jeglinskas tikriausiai. Nes, nu, kad jisai, jis toks pilkas. Aš net nežinau, kas jis toksai, turėjau googlinti ir ieškoti, kas čia per kandidatas. Labai keista, kad būtent ta vardan Lietuvos, vardan valdžios partija, kur visi perbėgėliai susirinko, tengi labai politiniai pabėgėliai. Jo, bet ten buvo labai, daugelis ministrų Skvernelio. Jo. Ir tikrai buvo rimtesnių, manau, kandidatų negu šitas, bet. Tikalis tas pas Skvernelis vis tiek žinomas žmogus, jis galėjo. Ne, nes jisai visai neblogai pasirodė, praeituose prezidento rinkimuose buvo trečias ir pirmam turė surinko apie 20% balsų. Bet kažkodėl jisai savęs nestato, tai gal jisai projektuoja daugiau kaip vedantį garvežį Seimo rinkimuose tikriausiai. Gali būti, bet vėlgi tą pačią interneto pagalbą ir aišku, žmonių truputėlį vis tiek yra tarp žmonių vis didesnis domėjimasis politika, kai didis vadas Kinijos sakė, ko blogiau, to geriau, tai kuo blogiau, to daugiau žmonių pradeda žiūrėti, kas čia vyksta. Tai ir vis tiek tie socialiniai tinklai yra vis tiek mūsų naudai, kad yra tie visi YouTube kanalai, kaip ir šis, kaip ir
tas pats Facebook'as ir kiti. Bet atsiliekam stipriai. Ne, tai nereikia norėti, kad viskas taip greitai įvyktų. Na, jo, pavyzdžiui, aš žiūriu tokį kanalą, toks yra Patrick B. David, turbūt tai irgi, žinai, tas iranietis toksai. Valuetainment ar kas? Jo, Valuetainment. Jo, jo, žinai. Tai jisai, nu, jisai iranietis, armenas iš Irano teisingiau, katalikas, jo tėvai bėgo nuo ša režimo, tenai, ne, kaip tik, po kai nuvertė ša, jisai islamų revoliucija. Bėgo nuo mulų tų visų, nes jo ten tėvai, iš tikrųjų, vienas iš tėvų buvo už vienus, kitas už kitą, bet norėjo. Dažnai tai būna. Tai va, tai jis irgi iš nieko tapo tikrai labai rimtų verslininkų, jis vadina, nu, true capitalist. Nes iš tikrųjų pasikūrė didžiulę draudimo kompaniją, dirba pas jį iš 3000 žmonių. Ir jisai sako, nu tai taip, demokratai perėmė visus CNN ir visus medijų kanalus, sako, bet mes patys kalti, kad patys to nedarom. Bet ar tikrai demokratai, ar vertų prieišti prie vienos partijos? Nes man atrodo, kad yra tiesiog šeiptin grupuotis. Jie taip kalba, bet mes, kadangi aš pats Amerikoje daug metų gyvenęs, supratau, kad tai yra Amerikos politika yra kaip respublikonai ir demokratai yra tas pats kaip amerikietiškos imtynės. Ten jie tipo ringe kapuojasi, taip apsimesdami, ten krenta, daužosi, bet iš tikrųjų išeina į užkulisius ir toliau savo sandorius sudalinėja ir kartu šampaną gerą, žinai. Čia vienas toksai žinomas analitikas yra irgi gerai minės pavyzdžius, yra pas jos dualizmas toks yra respublikonai, demokratai, Čipas ir Deilas Marsas, Snickersas, Pepsi Cola ir Coca-Cola. Pasirinkimas yra. Būtent, atrodo, tokia feikinė konkurencija sukurta, kad atrodytų, kad čia kažkokia tai demokratija. O iš tikro viską valdo kapitalo grupuotės ir kas, nu, kur kad Black Rock'o žmonės buvo ir pas Bideną, ir pas Trumpą buvo vyriausybė. Tai visą laiką Goldman Sachs visus kandidatus finansuoja, jiems nesvarbu, kas laimės. Tai mes prišokom prie šeimininko, bet dabar grįžtame prie prezidento. Jeglinskas, mano manimu, aš galvoju, kad jis yra iškeltas daugiau tam, nu, kad reikia, kad partija dalyvaut prezidento rinkimus, nesitikit laimėt, bet tikintis gauti kažkokio eterio papildomo. Ir papildomo ir suteikti naujam politikui žinomumo, nes vėlgi, nu jau buvęs kandidatas prezidentus jau vis tiek žmonės užsilieka, nesvarbu koks jis bebūtų ir kadangi jis tikrai nežinomas, tai čia grinai, manau, PR akcija. Dar plius Europos parlamento rinkimai vyks gal dėl to irgi dar papildomai. Ir vėlgi, čia toks išvedimas, kaip naujos prekės į rinką, tai taip, kad gal ir teisingai daro, nes neturi žmogaus, kuris tikrai gali kažką nuveikti, tai bent kažkokį tai jų nuomonė jauno perspektyvų bando įvesti į rinką politinę. Nu, bet aišku, šansai tai niekiniai, antros turos tikrai nesišviečia iš tikrųjų. Toliau, dar žiūrint iš tų sisteminių partijos iškeltų kandidatų, tai kaip ekspertai jau vadina, Teisės Minedas, Dainius Žalimas, Laisvės partija jį iškėlė, kai supratau, ir jisai eina turbūt, aišku, laisviečių programa. Nu, manau, kad laisviečiai šiek tiek pasikoreguos tenai, nes... O jis į konservų žmogus bija Žalimas, jis pas gyrėsi, kad jis anksčiau yra buvęs Juknevičienės Seimo nario patarėjas. Taip, taip, ir kadangi laisviečiai nu, su kadrais pas juos tikrai ne kažką, ten, kad tik vieno kurso hebrytę susimetė iš tarptautinių santykių to instituto. Aš net manau, kad ten 2000 narių yra pas juos. Manau, kad ne, nes nu, daugybėgi ten buvo, kad nelegaliai jie ten iš visai atsirado, bet... Jie buvo vis tiek naudingi tiems visiems sorošiniam fondam, kad prastumti tas visas jų nesąmonės, narkotikus ir tas partnerystės ir visus tos reikalus. Bet apie narkotikus reikės kada nors atskirą kalbą padaryti. Apie narkotikus iš viso, aš kaip apie cukrų dariau laidą pas mane paruoštą medžiagą, bet nu, užsijėmęs, manau, gal žiemą. Rastim, gal laiko kažkaip tai išteikti. Ne, tai iš vis noriu padaryti pažintinę tokią laidą iš vis apie narkotikų istoriją ir kaip jie naudojami įvairiose kuriuose nuo seniausių laikų yra. Ir kaip naudojami šaktose dirbantiems žmonėm, kad jie mažiau valgytų ir geriau dirbtų. Ir tose pačiose plantacijose, nu, čia yra labai labai plati ir įdomi ta tema, daugybė karų dėl narkotikų vyko. Ir opijaus karai. Kinija atsimena. Kinija puikiai atsimena šitos dalykus ir turiu draugą kinietį, tarp kitko, kuris lietuvę žmoną turi, tai sakai, mes nepamiršom.
Lietuviškai kalbam. Mes nieko nepamiršom. Ir japonų, ir britų nepamiršom. Pavyzdžiui, tokios politinės sąmonės, nes mes pamirštom. Tai daug ką. Tai dabar grįžtam prie žalimo. Žalimas mes labai irgi... nuojinam į šoną pastovę. Viskas gerai. Tai nes įdomiau. Vis tiek įdomu, kad kai perinė. Ja. Tai, tai. Nes va, žalimas, tarkim, nu aš dabar žiūrėjau, jam dabar buvo pervesta 5-6 tūkstančiai eurų. Aš žiūrėjau, kiek dar pervesta kiekvienam kandidatui yra. Tai... Pakankamai, manau, jeigu tai pradžioje iš karto pervedinė pinigus, matyti ir ruošiasi pakovoti kažkiek, tai aš nežinau, kiek realų šansai turbūt tik antro turo, nu, nelabai. Ne, tikrai, aš manau, kad jokių šansų į antrą turą, čia toksai vėlgi, manau, da, žinomo žmogaus, būsio konstitucinio taip. Teismo pirmininko įmetimas į šitą rinką. Ne rinka, o rinkimai rinka, rinka labai panašiai. Jo, politinė rinka. Jo, skamba taip, kad čia broilerių rinka. Yra, manau, kaip arklių lenktynėse bandama susidėlioti, kas čia, kaip čia, ką čia, kas kiek iš ko atims, kaip čia susižaist. Nes vis tiek, manau, scenarius yra panašus kaip praeituose rinkimuose, jiems reikia, kad išeitų antrą turą Nausėdą su Šimonyte, bet kadangi bijoma, kad Šimonyte su dabartinės valdančiosios daugumos populiarumu ir jos tonų ir nuveiktais darbais vyriausybėje, panašu, kad gali ir neišėti į antrą turą. Tai dabar bandomi įvairūs variantai, metami įvairūs kandidatai, tai... Nu, sakau, žiūrėsim, čia dar tik tai pradžia, dar pats Nausėda nepasiskelbė. Taip, kad... Bet man greičiausiai priskelso, dėl Šimonytės tai kol kas nu, nelabai kol kas girdisi kažkas tokio, kol kas. Tai galima, ar negali būti konservai iškiš kokį nors kitą kandidatą, buvo iš pažiūrėjau Nušauskas, Kašiūnas gal. Ne, kad lyg tai jau yra nutarta, kad Šimonytė. Iškelti jau skyriuose. Kai kurie žmonės šneka, kad dar gali būti... ištraukta Grybauskaitės kortą pakeisti Šimonytę paskutinių momentų. Bet aš drįšiu bejoti. Nu, ne į NATO taikosi, turi iliuzijų. Nu, ten jau taikėsi, bet pamatė, kad niekur jos nereikia. Nes čia davė nesenai interviu, tai akis visiškai užtinusios, kiniečių akis platesnės. Nežinau, ką ten vartoja, bet... Meilė viską daro. Meilė kažkam tai. Čia žmonės nelabai žino, iš tikrųjų, čia vienas užsienietis yra, aš šnekėjęs vienam mūsų politikui, kokius pažangi šalis turite pirmą homoseksualų vadovą. Čia apie mūsų dalę kalbėjo. Ir beje, žmogus vienas, kuris dirbo kartu su ją aukštojo partinį mokyklą, aš turiu tokių pažįstumų. Tai... Ja, yra minėjęs tam tikrų dalykų, aš aišku negaliu pagrįsti, bet įsivaizduokim, kad taip yra. Bi šiais laikais, taip, gal kitai, malu čia šiais čia, laikais. Žinai, iš pradžių bi, paskui nepaėjo tą, nuėjo visai kitą. Po to žveriukai, ar kažkas. Tai čia kiekvieno reikalas, kaip jie nori, taip jo gyveno. Jeigu jie nestumė nepilnamečiam, sakyta, kai jis už uždarų durų daro, tai čia... Jo, vat, tarp kitko, vat, tas, irgi ta, vat, kova prieš tas raides LGBT, jinai irgi labai dažnai peraugai į visišką neapykantą būtent tų žmonių. Čia aš manau, jeigu vėliau perėsim prie Seimo rinkimų ir kokių opozicijos subirėjo, aš manau, tai viena iš priežasčių, kodėl buvo subirėta, nes buvo užsimta nesminiais dalykais, o nesąmonėm iš tikrųjų. Kova prieš raides, LGBT ir KGB. Ja, tai čia tautininkų sena melodija, kuri neveikė prieš 10 metų, neveikė ir dabar. Nu, tai šalimas tada, aišku, irgi tiesiog irgi naujas broileris, išrikiuoti broileriai čia. Jo, Jeblinskas. Čia tie, kur iki 10% tie tokie, žinai. Nu, tai čia labai optimistiškai iki 10%. Ne, nu aš turiu omenyje. Žalimas gali surinkti kokius 8, manau. Nes, liberalų balsai. Jo, liberalų balsai, tų laisviečių ir šiaip tų, kaip mūsų, mano kolega Vilkas Gintaras Firmanavičius sako, prisukami komjaunuoliai, tai jiems kaip ir, nu, toksai, nu, ką, teisininkas, konstitucinė teisė, čia viskas, pažangus, progresyvus ir visoks ūs, žinai. Manau, kad jis surinks tikrai virš 5, jeigu. Ypač Vilniuje ten kur nors. Būtent. Aha, toliau dar trečias iš tų užregistruotų kandidatų, tai Karbauskio partijos, LŽVS kandidatas, Aurelijus Veryga. Šiaip aš manau, čia jau rimtesnis iš tų variantų partinių. Taip, rimtesnis, bet vėlgi Veryga daug savo prisidarė tokių minusinių situacijų ir su to COVID valdymu ir su visais tais dalykais uždarimais, plus
ten patinka, nepatinka kam tas alkoholio ribojimas pardavimo. Tai toks irgi politinė savižudybė, kaip ir geras dalykas. Žinau, kad daug rėmė žmonių. Ne, tai, bet vėlgi reikia pasverti, kad gal pusę rėmė, pusę nerėmė. Tai skaitik tie, kurie pusę nerėmė, jie niekada už jį nebebalso. Ir jisai netgi tarp tų vat, tradicinių pažiūrų ir valstiečius remiančių žmonių tikrai vien dėl to yra kaip draudėjas įvardinamas. O kadangi vis tiek, nu, žmonės nori ko laisviau gyventi. Taip. Ir visi tie vat, ribojimai, kokie jie bebūtų, bet ką, ką tu riboji, turi būti labai pasverti, nes nu, vis tiek reiktų daugiau žmonėm leisti patiems pasirinkti, ką, ką, kaip jie nori gyventi, kaip savo vaikus auklėti, kaip elgtis, ką, ką su savo kūnu daryti. Ir nu, kodėl, vat, pavyzdžiui, vakcina yra gerai, o alus yra blogai paštoje. Nu, tai, nu, kai pradedi va taip va, giliau nagrinėti tos dalykus, visi tie draudimai... Tas ribojimas, aš žinau, iš kuris paimtas, nes aš gilinau tą temą ir kol Veryga nebuvo Seime, aš su jo bendravau, aš jau imdavau net medžiagą, visą kitą, aš domėjausias dalykais, tai šiaip yra logikos, jinai paimti iš Skandinavų ir tikrai mažina tą prieinamumą, bet čia ilgas procesas. Būtum. Ir tu gali tikrai išblaivinti visuomenę, nes Lietuvoje tikrai labai nu, didelis tas vartojimo kiekis ne, tai, buvo. Tas tai taip, bet nu vėlgi, tie, kurie... kuriems reikia, kurie yra priklausomi. Ne, tai tie, tai jo. Jie visą laiką susiras, nu, tai čia, žinai. Nes... O jaunimas, nu, irgi, kaip, pavyzdžiui, Amerikoje, kai gyveno, 21 metai. Yra, nu, dabar ir čia, man atrodo. Čia nuo valstybių turbūt priklauso, ar visoji šalyje. Ne, visoji šalyje yra 21 metai. Ir kas, kas atsitinka tada, labai auga narkomanija. Nes jaunimas, jaunimas vis tiek, jis nori per balius kažką tai veikti, tai aš manau... Aš tavo galiu papasakoti, čia kai dabar kai kurie nustemba, kad jaunimas vartoja, aš galiu pasakyti, aš jau kaip kaunėtis gyvenęs prieš 15-20 metų, Kaune eini klubą 80% apsivartoja. Ja. Jau mano karta, tai čia pilnu tempu, ten jis yra tukai, žolytė, tai šiandien iš viso ten, kokainas, ko tik nori buvo. Ja. Tai čia kai, žinai, vyresnį nustemba, aš galvoju, blebu, kokiam jis pasaulį gyvena. Jau čia senų seniausiai viskas pakryti. Aš galiu pagal save. Papasakai, nu, aš biškį anksčiau už tave gimiau, tai dar niurių sovietmečių, žinai, tai, tai vat, aš dar... O man seniai nurus buvo visai. Ne, nu, aš anksčiuoju. Man tai irgi, aš puikiai gyvenau. Buvo nemokami sportai, nemokamos treniruotės, stovyklos. Nu, ne, buvo tikrai daug, aišku, kaip ir kiekvienoje santvarkoje yra ir gerų dalykų, ir blogų dalykų, čia sakau, aš žuoju. Tai, pavyzdžiui, buvo labai priklausę nuo, nu ir dabar aišku priklauso, bet nuo tavo draugų ir nuo tavo aplinkos. Jo. Nes, pavyzdžiui, mūsų rajone visi buvo lausmėgėjai, Klaipėdoj Žalgirio buvo toksai Naujakiemio rajonas, ten dauguma buvo narkomanų. Tai čia netgi, kelinti metai. Tai buvo apie 8-9, va tokie, 90 metai. Tai iš Afgano keliavo, turbūt. Jo. Ir kažkaip tai va, būtent tokiais rajonais suskirstė, bet kaip, aišku, tuo metu Lietuvoje gyveno daug daugiau vaikų ir jaunimo. Ir buvo vis tiek ta kitokia kultūra, nebuvo kompų, nebuvo telefonų, žaidimų tų konsolių. Tai leisdavom laiką daugiausiai laukė su savo rajono ten bendramžiais, bendraminčiais. Bahūrais buvo šaikos, tenai eidavom kapuotis, ten pasiemė. Vazdų, grandinių, tai nu, buvo toksai visai kitoks atsinešimas į tą gyvenimą ir iš gyvenimo netgi, galima sakyti, mokykla, ypač kai sugriuvo ta Tarybų sąjunga. Tai buvo tada... Kriminalinis periodas. Jo, visa, įvyko ta visa prichvatizacija ir gaujų kovos dėl buvusio valstybinio turto. Taip kad, tai visuomenė skiriasi, bet tikrai tokios narkomanijos, kokia dabar yra, tikrai nebuvo. Ne, tai jo, įsivystė tas kriminalas, pažiūrėjau, Kaune apie kokius 2000-aisiais ir visą kitą, tai Kauno rajone buvo tas sintetinės gamyklos, jau gamino iš tikrųjų. Pradžioje, aišku, ten nebuvo, bet po to vietinis tas nusikaltamas susivienimas sustiprėjo. Ir, aišku, jis nebijotinai susijęs su politika. Nes, pažiūrėjau, tas Lapinskas buvo ir visą kitą tą gaują, tik buvo su tvarka ir teisingumu susijęję. Čia daug yra tokių visokių ryšių. Gal mes nuvažiavome šiandien. Jo, mes nuvažiavome apie draudimo šnekėjom, bet iš esmės Veryga, jisai turi vis tiek tam tikrą nu, autoritetą, tarptų dešiniųjų šio kitokį. Šiaip jisai gana išlaikytas atrodo, nu netrodo isteriškas, žinai, kažkas arogantiškas nelabai atrodo. Aišku, kai ta politika pagadinasi, kai politikos visai fainas bičios buvo.
Bet, nu, matyt, reikėjo prisitaikyti vis tiek prie tos, nu, prie pono politikos Karabaso. Ten tu turi pagal tą dainelio šokti. Nu, tai aišku, kas valdo pinigus, tas užsakinėja muziką. Tai... Bet irgi antro turą, sakytume, kaip šviečiasi, ne, be šansų. Tai, o dabar žiūrim tuos du mūsų įsikėlusius savarankiškai, kurie dabar yra. Tai yra Tutkus ir Vaitkus, kurios tikriausiai žmonėms ir labiausiai įdomu. Mes jos beje šiaip pabūdų žinom truputėlį. Tai asmeniškai pažįstam. Ar pas tai geriau, gal net daugiau žinai, iš tikrųjų asmeniškai jos. Nu, ko gero, gal kažkiek biški daugiau. Mm. Teka bendrauti tikrai ir pasišnekėti, kaip jie supranta visą tą politinę plotmę ir Lietuvoje, ir pasaulyje. Yra tikrai puikus sąžininkis žmonės, kovotojai, kurie nebijo pasakyti, ką galvoja, bet tai yra jų bėda. Nes politika ne visą laiką... Ne visą laiką yra, kad va, aš nusirengiau, pasakiau, ką aš galvoju dabar, va, aš koks geras, rinkite mane. Tai yra daug sudėtingesni procesai ir pavyzdžiui, Eduardą labai gerbiu kaip žmogų ir kartu mes ir mitinguose jis kalbėjo mano ir mano kolegų organizuotose ir esam vaikščio kalbėję valandų valandas. Tikrai jisai puikiai gaudosi situacijoje, kas vyksta ir ekonomika gaudosi. Ir, nu, visose tose srityse, kur reikia. Bet yra vienas niuansas, kad neprezidentinis žmogus jisai. Nu, jisai sakai būtų, Seimą, ne, geriau. Taip, nu, reikia vis tiek suprasti, kad balsuoja žmonės visai pagal kitus kriterijus, negu Eduardas Vaitkus viename tokiam bendram likė. Taip, jam gera platforma pasakyti, ką jis galvoja, tikrai yra labai gerių punktų, kuris mini, bet vėlgi, nu, būkim biedni, bet teisingi ir tai... Nu, negali statyti ant Eduardo su visa pagarba, jam nu, tikrai nėra šansų. Nepykit žiūrovai, bet aš sakau, ką galvoju. Ne, tai jūs kontrolu, kad tai taip reikia. Ir Eduardo irgi nesupyk, jeigu matysi šitą laidą, nu, bet aš esu realistas ir pragmatiškas žmogus. O Tutkus, tarkim, ar tu jos statytum lygiai greičiai, ta prasme, pagal rezultatą galima? Aš manau, Tutkus šiek tiek toj vat, rinkoje rinkimuose yra stipresnė figūra, nes nu, vis tiek buvęs kariuomenės vadas, tai yra svarbus faktorius, nes prezidentas yra kariuomenės vadas, nu, kaip ginkluotojų pagrindas. Tai sakyčiau, kad jisai yra daug rimtesnė figūra, bet mes matėme Vilniaus savivaldos rinkimuose, buvo jisai balotiravosi merus ir kiek buvo 3% subiškių. Taip, kad... Bet ne jo miestas, ne jo auditorija. Nesvarbu. Aš manau, kad tai vis tiek parodo toks vis tiek, kai buvo prasitestavimas ir jisai tikrai, kaip nebūtų gaila, nepavykęs. Ir aš tikrai labai gerbiu ir Tutku už jo vat, tokį rimtą pasisakymą svarbiomis temomis ir kaip vat, sako, aš būčiau taikos generolas, tai yra, aš manau, vienas esminių dalykų dabar išsaugoti taiką, visą kitą mes susitvarkysim per laiką, bet tai aš labai labai norėčiau, kad jis turėtų didesnius šansus, bet taipogi aš nematau, kad jį pasirinktų daug žmonių kaip savo kandidatą šitoj visoj kandidatų jūrai. Tai irgi nedėčiau didelių vilčių, kad jisai gali nueiti į antrą turą. O kodėl jisai iš viso sugalvojo įsikelti prezidentus, aš nelabai supratau, nes jeigu mero rinkimuose rezultatas prastas, nes kiti, pažiūrėjau, nedalyvavo rinkimuose, ten nežino Vaitkus, kiek jis ten gaus, bet turiu pasitikrinai ten Vilniuje, tai kokią velnį, nes tai vis dėlto vis tiek tu turi sudėti pinigus, užtatą, surinkti parašus, tai yra nu, ir laiko, ir pinigų reikia viską. Nu, čia vėlgi, daug būna žmonių, kurie ant emocijos kažką padaro ir paskui nebegali jau kelio atgal nebelieka. Tai čia nelabai geras ženklas. Taip, tai vat, ką noriu paminėti, ir vėlgi, reikia daugiau kalbėtis ir
prieš priimant va tokius sprendimus reiktų vis tiek nu, pasitarti su žmonėm, kurie išmano ir tos... Apklausą bent jau padaryti. nu, apklausą ir šiaip, nu, pakalbėti su tais, kurie išmano, kaip veikia politika, apie visus tos socialinius procesus. Vis tiek, nu, neveltui yra sociologiniai visi tie tyrimai daromi. Nu, tai, taip, nu, iššauti, taip vien, vat, kad ten rupši kažkas skraudžia, nu, tai gan banalu, sakyčiau. Jo, tai šansai irgi yra menkokie ir tikėtina, galbūt net ir parašų nepavyks surinkti 20 tūkstančių. Nes jo neremia partija, jisai buvo regionų partijoje. Taip. Dabar jis po to jis išėjo, ar kas ten gavosi? Tai ten regionų partija Varaškagi iškėlė. Tai, jo, bet tai, ir neregistruotas irgi kol kas dar. Taip, tai irgi buvo labai toks kažkur, man labai keistas akibrokštas, ten daug kas iš regionų partijos tokie, nu, ten ne iš Pinskų šeimos. Labai daug kas buvo nustebę, kad būtent Varaška buvo pasiūlytas kaip kandidatas. Šiaip Pinskų vienas atyčiau pilnus tempų, tikrai daugiau variantų būtų. Tikrai daugiau, bet... Nesuprantu, kodėl to nedarė šiuk. Ne, nu, tai jinai tokia vis tiek yra Širvintų kaip ir dvasia, bet, nu, gal net nepaprasčiausiai jinai ten gerai tvarkos ir nenori lysti į tą visą... Nu, bet jinai turi potencialą, jinai turi charizmą, tokį, jinai, šiaip sakyčiau, taip, pakankamai rimtas variantas būtų, iš tikrųjų, ir tokia atrodo adekvati. Būtų, bet aš manau, kad ant jos irgi kažkas yra, ir jinai daug kur pasisako, kaip ir teisingai, bet tokiose... Leistinumo ribose. Leistinumo ribose, ir netgi paskutinių laikų vis lenda vis tokių keistesnių, dabar aš neatsimenu tiksliai, kur man ten užkliuvo kažkokios detalės, kur jinai veikia visiškai pagal valdančiųjų, kaip sakoma, naratyvą. Naratyvas blogas žodis. Pasakojimą. Pasakojimą, jo. Tai Varaška. Nu, Varaška regioninis, o seriausiai didelį palaikymą pasai turėjo Kazlų Rūdoje, apie 80%. Kas tas Kazlų Rūdoje? Tai yra labai mažas miestelis. Nu, kiek ten, 14 tūkstančių žmonių. Ten... Tai irgi reikia reklamuoti politiką potencialą, nes jis gana jaunas dar, kiek, žinau, nėra senas. Jo, šiaip, nu, viskas ten. Su Valinsku atėjęs buvo į Seimą ir po to kelias kadencijas Kazlų Rūdoje. Aišku. Jo, ir ten tikrai Kazlų Rūda gražėja, ten jisai labai populiarus ir jaunas, sportiškas, nebijo kartais ir žodį pasakyti, tokį grįžtį, nu, sakau, bet, nu, per anksti, nu, gal irgi toksai kaip startinis toksai į didesnę politiką, jo žingsnis, tai viskas tvarkoja, bet irgi šansų mažai. Tai dabar iš tų užregistruotų visus apkalbėjom, bet dar žinom, kad turi artimiausiam dienom registruotis Vėgėlė ir Antanas Kandrotas. Nu, aš dar nežinau, turbūt apie Šimonytę, bet irgi tikriausiai. Manau, kad bus... Ir Nausėda. Nu, tai va, tai pagrindiniai... Laukia. Jo, jau tie tikri sistemos Šimonytė ir Nausėda, kurie valdančio lito yra favoritai, kurie tinka ir vienas, ir kitas, tai išaus paskutiniai dar pasižvalgia, kaip čia viskas susidalios, kas dar išlys, iš kokio kampo. Tai mūsų bendras pažįstumas, jos dar 19 metais vardino du finansinio kapitalo atstovai. Taip, nu, tai sakau, nu koks, visiškai čia kaip va, demokratas, respublikonas, jeigu jisai dirba korporacijų ir stambaus kapitalo naudai, jiems visiškai vienodai, nu koks skirtumas. Ar tai Antaną Kandrotą ar pavyks užregistruoti, ar sakai, nepavyks, tai tu žiūrėti? Ne, tai jisai apskūsta pirmos instancijos nutartį, jisai visai gali savo užsiregistruoti. Bet... Tai yra šansų, kad surinks parašus ir dalyvausis rinkimai? Aš manau, kad jisai tikrai turi šansų surinkti parašus, nes jį palaiko netgi va šeimų maršo tie vadinami Lietuvos koordinatoriai, kurie vėliau nuo šeimų sąjūdžio atskilo, ten buvo irgi vidinės tokios, nu, mano manimo tai jokingos, ten irgi va, tokios ambicijos. Tai jis turi tikrai visuose rajonuose jį palaikančių žmonių ir ten visai nemažas tinklas tų aktyvių žmonių. Jie, sako, geri žmonės, viskas ten su jais gerai, bet, nu, vėlgi. Nu, pažiūrėkime į bendrą kontekstą visos Lietuvos. Ar turi Antaną šansų? Šansų. Aš galvoju, kodėl, pažiūrėjau, neįmanoma ten Vaitkui, Tutkui ir Kandrotui kažkaip susėsti ir ten normaliai susiderinti ir pasidalinti kažkaip, kad tarkim, kažkuris vienas iš jų keliamas, kiti eina ar Europos parlamento sąrašą, arba į Seimo sąrašą aukštai. Nu, tai matai, tai vėlgi yra tiesiog vienas su savo ambicijom. Bet tai per tas ambicijas eilinį kartą, ar kiek aš tų rinkimų matęs, galiausiai visi lieka be nieko. Būtent. Tai... Dėl to, kad nesimoko, argi ne. Na, bet tai... Tu labai dažnai mini savo laidose, kad žmonės nesimoko. Taip, jie nesimoko ir
Ir va, tokie momentiniai, va dabar, va, nu gal šitas pais, gal šitas pais. Hegelio yra tokia, nu, kazusinė tokia citata, istorija moko, kad iš istorijos nesimoko. Taip, aš buvau kažkada Facebook'e įsidėjęs. Tai, bet nu vis tiek, aš vis tiek nesuprantu, nu, suaugę žmonės. Nu, tu gali atsiversti VRK, pažiūrėti rezultatus, tai visą informaciją vieša, tu gali pasiklausinėti žmonių ar pas atsimeni galbūt. Ir kodėl galvoja, kad va dabar va kažkas pasikeitė, kad bus kitoks rezultatas? Iš ko, babkių atsirado, čia struktūra su tūkstančiai žmonių atsirado? Ne babkių, nes vėlgi, kai žmonės gyvena tam burbule, vat, kur jie kalba tai, kas jiems patinka ir girdi tik tai, kas jiems patinka, jie galvoja, kad tokių žmonių yra labai daug. O iš tikro, tai yra maži procentai, kaip mes minėjom, kur yra vat, tie naujai prabūdę, o tie didžiausia dalis rinkėjų, tai praktiškai jie nesidomi politika, jie tik ateina prabalsuoti į tos prezidento, Europos parlamento, savivaldybių, Seimo rinkimus, tai ir jie galvoja, va, aš atidaviau dabar savo balsą, tai dabar va, tie politikai turi dirbti man, nors visiškai nesigaudo proceso. Ir jie, ką mato per televiziją, ką mato portaluose, kokie straipsniai būna parašyti, dar, aišku, visiems labai rūpi išsilavinimas, ar iš geros šeimos, statusas visuomeniai, dar jeigu koks profesorius, jeigu dar teisininkas, ar ten kažkoks, tai vat, labai ekonomistus pas mus myli Lietuvoje, jeigu ekonomistas, tai jis labai sutvarkys visą ekonomiką ir čia mes... Grybauskaitė, Nausėda. Nausėda, taip. Nu, nors ten, nu ir Šimonytė, jo. Šimonytė buhalterė. Nu, bet su ekonomika. Skaičiuoja taip, tipo kažką. Taip, kad yra taip, kaip yra ir nu, paprasčiausiai. Jeigu galėtų būti kitai, būtų kitai. Bet dabar turim va tokias kortas, kokias turim. Aš neatsimenu, tarkim, koks rinkiminis užstatas yra prezidento rinkimos, ar ne 20, ar 10 ar 20 tūkstančių? Ne, 10 tūkstančių, 20 tūkstančių parašų reikia surinkti. Taip. Ir 10 tūkstančių... 10 tūkstančių gražina, jeigu kiek, 3 procentus peržingi? 5 metų. 5. Tai praktiškai dabar žiūrime variantus. Eina Antanas Kandrotas 10 tūkstančių, Tutkus 10 tūkstančių. Ir Vaitkus 10 tūkstančius mūsų, tai yra 30 tūkstančių eurų. Ir, nu, aš nekalbu apie tos sistemų partinius, man ten nerūpi iš tikrųjų, jeigu jie mėtosi, bet 30 tūkstančių eurų, koks tikslas ar padėti, ar nepaprašiau investuotus 30 tūkstančių į Seimo rinkimus ir kelis vienmandatininkus iš tų. Nu, jeigu mes patartumėm, tai būtų teisingesnis variantas, nebūtina balotiruotis į prezidentus, kad nuveikti gerus darbus. Aš su 30 tūkstančių praeidžiu. Kur? Čia. Manau, nes aš čia jau su 600 eurų gavau ten 3 procentus. Turiu menį į Seimą? Jo. Nu, nes su įdirbiu. Nes jo, tu tada žmonės etatiniai turi būti eiti nuo door to door, ta prasme, užversti ten stendus visą kitą. Tai aš manau, stipriai padirbėjus, jeigu tikrai įsiekia. Į antrą turą atventi jau išeini, tada jau kaip susiklos, jeigu išeina koks konservas, tada tu turi daugiau šansų. Taip. Tai aš nežinau, kodėl ko taip nepaskaičiuojame, nes dabar aš manau, kad, nu, aišku, galima sakyti, kad išneša kažkokį žinutę, kažkokią reklamą, kažkokias idėjas, bet tai galima tą padaryti ir kitaip. Ne, tai galima vat, pavaidinti, kad tu eini, o prieš jau, kai reikia mokėti užstatą ir parašus priduoti, sakai, sorry, aš persigalvojau, vat, aš dabar emu šitą kandidatą. Tai va taip reiktų žaisti. Nu, reikia šitoje sistemoje reikia kartais ir pasukčiauti ir pagudrauti dėl gerų siekių ir tikslų. Tai, o tas nu, atvirumas taip, nu, jisai malonus, daugam yra kaip sviestas dušiai, bet vėlgi, nu, politika yra daug purvinų dalykų politikoje. Ir tą reikia nu, pripažinti ir suprasti, negalvoti, kad va, čia kažkas, valstybė turi kažko rūpintis, politikas kažkoks išrinktas, kažką pakeis. Nu, būkim biški išmintingesni. Na ir dar aš tų kandidatų, nu, aš nežinau, apie Nausėdą ar Šimonytą įdomu šnekėti, nu, bet kur bėgim tai čia, apie Vėgėlę geriau. Nu taip, tai va, įvyko. Visiems įdomus, o vakar čia buvo prezidenta vakarą, ne? Jo, vakar. Ar užvakarą? Užvakar. Jo, užvakar. Įvyko Vaidylos teatre Vilniuje labai toksai, manau, rimčiausias prisistatymas kandidato, kiek buvo iš nu, nepartinių, galima sakyti. Dar tokia simbolinė data, lapkričio 29 dieną. Tai buvo ten daug kas apgalvota,
Aišku, jis... aišku, jisai Ignas ilgai ruošėsi šitam, laikė tokioj pusiau paslapty, kandidatos, ne kandidatos. Vieša paslaptis. Jo, aš senai žinojau, kaip ten viskas bus, nes nu, per savo visuomeninės veiklos istoriją tikrai pažįstu labai labai daug, daug žmonių, ypač iš tų opozicinės pusės, pusiau opozicinės pusės ir, ir tikrai viskas ten buvo aišku, bet nu, reikia atiduoti Ignui kreditą, kad jisai neskubėdamas, tarp kitko jis labai daug dirbo prieš, prieš pasiskeldamas, tikrai apvažiavo labai daug įvairių ir organizacijų, ir atskirų žmonių, kurie turi kažkokią tą įtaką tam mūsų visuomeniniam ir politiniam gyvenime. Nu ir tikrai surinko, surinko pilną salę žmonių, nu, padarė visai neblogą tokią pristatymo programą. Ir ten, aišku, daug kas išvelgia pompastiką to jo kalboj, bet aš vertinant visą visumą ir ką mes turime ant, ant žaidimų lentos, nu, aš tikrai daug kas man ten kliūna, pasigna, yra ten daug to tokių... kaip ten vadina, skeletų spintoj. Kaip jis sako, kai tie, tai gali būti Nausėda 2.0. Taip, nu, niekad nežinai, kai ne. Iš tikro, kas bus, bet vėlgi, žiūrint, kas, kas įmanau padaryti, tai, tai yra vienintelis toksai, nu, sakyčiau, viduriuko kandidatas, nu, neaišku, ten į kurią pusę daugiau, bet mes matom, kaip jį iš, daužo ir iš viršaus, ir iš apačios. Tai va, tas man patinka, nes aš pats visą laiką laikausi tokio vidurio visuose iš tikro gyvenimo sferose, kas, kas tai bebūtų, ar politinės ideologijos, ar finansai, ar... Centristas. Jo, tai aš toks visiškas stengiuosi būtent ašies, nes viskas sukasi aplink ašį ir jeigu tik nueisi iš šoną, tave iš centrinė jėga kažkur nublokš, o kai tu esi centre, tai tu labai lietai sukiesi ir matai viską, kas vyksta šonuose. Nu, gali būti kokia kairė ar dešinė pusė nubrok, nu, viską nušluoti. Nu, tai, bet sakau, kai tu esi arčiau ašies, centrinė jėga yra žymiai mažesnė, jeigu tik tai pradedi eiti iš šon. Tai aš vat, šito principu, sakau, vadovaujuosi visose gyvenimo srityse, kas bebūtų, ar, ar darant pirkinius. Niekada neperki brangiausio, niekada neperki pigiausio, visą laiką perki vidutinį. Ir sakau, tai man tikrai padeda gyvenime, čia irgi vėl nukrypau, bet sakau, žiūrint į va šitą va politinį lauką mūsų, tai aplink Igną tikrai yra nemažai tikrai tokių protingų ir gerų žmonių susibūrę. Ir aš nei vieno, sakau, kandidato nepalaikau kol kas, nes reikia stebėti, kaip jie sugebės surinkti savo komandas. Yeah. Tai yra pagrindinis lyderystės požymis, kaip tu moki atsirinkti žmonės, kaip tu, koks esi psichologas, strategas, kaip paskirstysi savo žmonėms uždavinius, kaip atsirinksi savo tam tikrus sričių specialistus. Tai va, tai sakau, reikia, reikia stebėti situaciją, bet žiūrint į visumą, tai Ignas Vėgėlė vienintelis turi šansą sujaukti šitos rinkimus ir patekti į antrą turą. O ten, jeigu jau pateks, tai labai neaišku, kaip gali viskas baigtis. Dėl to visa, vat, visas tas valdantysis elitas tikrai yra pasimetęs, dėl to vat, traukia zuikius iš kepurių ir meta savo vat, kandidatus, kad kažkaip vat, tas pats, kadangi Ignas yra teisininkas, vat, išmetė tą patį teisės minedą žalimą. Kad, kad susidarytų konkurenciją. Ai, tas teisininkas, tas teisininkas, tas profesorius, tas buvęs konstitucinio teismo pirmininkas. Tai va čia toks bandymas sujaukti va tą visą, visą, visą žaidimų lauką. Ir kuo daugiau žaidėjai, tuo tai balsai įsisklaido. Tai apie ką ir kalba. O kaip žinome, konservatorių rinkėjai vis tiek ateis ir balsuos už Šimonytę, kadangi liberalai nekelia savo kandidato, nes ką tik biškį gavo teisme per užpakalį, žinai. Kaip netikėta. Kaip netikėta, tai vėlgi atveria Šimonytei tos 25%, kurie gali išvesti ją į antrą turą. Tai sakau, tai dėl kito antro turo tas Nausėda ir Nausėda. Ir dar Veryga galbūt. Nausėda, mat, kas yra su Nausėda? Nausėda jisai toksai, kadangi... Bet jie labai gali persidengti, ne, buvę Nausėdos rinkėjai eiti pas Vėgėlę. Taip, čia šitas yra, taip, bet vis tiek, kadangi Nausėda turi žinomumą ir ten visos bobutės ir
tie, kurie eina balsuoti tik tai, kaip minėjau, 4 kartus į metus, jie žino, žino Nausėdos veidą, nieko jis ten baisaus iš tikro bandė laviruoti, nepridarė. Jokių ten skandalų didelių nebuvo, skirius, kad komunistas ten kažkada buvo ten jokingas toksai dalykas. Aš nemanau, kad daugelis žmonių tai svarbu šiek tiek. Ne, tai aš, vat ką aš ir noriu pasakyti. Jiems, nu ką, nėra dar tas gyvenimas toks blogas toj Lietuvoje, jeigu tai paėmus. Kaip kurių žiūrėsi, žiūrėjom kurio žmonės. Tai aš kalbu apie bendrą dalyką, nes, nu, matom, vis atrodė sunkmentis jau toje ateisė, artėja, bet kaip buvo pilni restoranai. Ir tie prekybos centrai taip ir dar daugiau žmonių dabar negu pernai. Mm. Taip, kad nėra tas gyvenimas dar toksai blogas toj Lietuvoje ir manau, žmonės labai bijo permainų iš esmės. Va ta didžioji dauguma bijo permainų, jie mėgsta pastovumą, tai galvoja, ai, geriau kaip dabar, negu kažkas va čia ateis ir viskas sujauks, apvers tą šachmatų lentą ir vėl bus kažkokie negeri laikai. Tai ar Vėgėlė siūlo tą apversti šachmatų lentą? Ne, tai aš manau, kad jis labai protingai ir daro, kad jisai nesiūlo. Bet bėda va su Eduardu ir yra, kad jisai labai drastiškus pokyčius siūlo visuomenį. Jų nori tik tai labai nedidelė dalis žmonių. O Ignas daro protingai, jisai palaiko tas visas ir vakarietiškas struktūras, jisai ten pritarė. Mm. Tai nežinau tiksliai, kaip jis iš tiesų mano, bet žinau, kad jo aplinkoje yra žmonių, kurie tikrai jam patarė, kaip yra iš tikrųjų. Nežinau, kiek jis įsiklauso, sakau, čia reikia dar palaukti, pažiūrėti ir jis tikrai nekalbės drastiškai kaip Eduardas ar dar kažkas tai. Ja. Ir teisingai darys, jeigu nori išeiti į antrą turą, nes dauguma žmonių vis tiek, nu, jie nesupranta, kas vyksta nei Europoje, nei pasaulyje, nei kaip veikia šita politika. Jiem atrodo, kad va, čia mes esam vakaruose, mes gerai gyvenam ir nieko nereikia keisti. Nu, bet žiūrint dabar skelė, tai ten to Vėgėlės, nu, tarkim, aš 3 tokius įskirčių, kurie man kliuvo. Nu, tai pirmas yra, tai tikrai yra neatsitiktiniai žmonės užima tokias aukštas pareigas, kaip advokatų, nes ten jo ten ta asociacija, ten ta yra, jinai iš viso skirsto, kas gali būti dirbti advokatais. Ja, jeigu nepriklausai asociacijai, tu negali užsiimti advokatų veiklą tiesiog. Taip. Tai ir būti jūs pirminių, kur, matau, 2 kadencijas, ar kiek ten buvo? 2 kadencijas, taip. Jo, tai reiškia, jis tada turi pakankamai aukštą palaikymą, aiškiai tinkamą sistemą, tai žmogus yra. Nes kaip su vienu tokiu irgi politikų ginčiaus, jisai man įrodinėjo, kad Šaulių sąjungos tas naujas vadas, Idzelis, kad jisai yra, ne va, tai nu, prieš karą, čia už žmonės, sakyti, sako, nu, ne jokauk, tai prasme, Šaulių sąjungoje skirs atsitiktinį žmogų, nu, ten patikrintas žmogus. Taigi ten konservų, lip konservų dabar yra asmeninė gvardija, tai ten turi būti tinkamas žmogus. Tai lygiai taip pat šitas po pirmas aspektas su Vėgėlė irgi, kad, nu, patikrintas žmogus. Vėlgi, nu, tai pažiūrėkim, Ignas yra iš turtingos šeimos, jo tėvai yra išvystę labai stambų verslą Lietuvoje. Ir kiekvienas tėvas, vieni tėvai nori savo vaikui ko geriausio. Taip. Tai buvo į jį labai stipriai investuota, jis baigė geriausius mokslus, baigė užsienį universitetus, stažavosi, kad dabar vat, visi metai, oi, čia buvo Amerikoje, nu buvo savaitę Amerikoje, čia jau paruoštukas, pakištukas. Nu tai yra, nu, žiauriai naivu iš tikrųjų. Nu, čia teisybės dėlė reikia pasakyti, kad visų mylimos Orbanas, jisai irgi buvo praėjo Anglijoje. Aš vilkų tarybos metu buvau net užsidėjęs vat Orbano paveiksliuką už savęs ir minėjau, kad jisai baigė, irgi gavo iš Sorošo rankų diplomą, to vidurio Europos institutą, kuris tarp kitko paskui vėliau uždarė. Ne, tai buvo pagrindinės, būtent Budapešte. Pagrindinis tas filialas vidurio Europos instituto. Bet, iš Lietuvos ten tie postmodernistai vykdavo genderistinės studijas. Jo, tas pats Raskevičius baigės ten. Ir ta Morgana Danielė ten. Taip. Ten paruošti kadrai. Ten. Būtent, tai vat laisviečiai. Vat. Tai, kaip sakoma, daug yra geriau, kai žmogus buvęs viduje. Tai nereiškia, kad jis būtinai visą gyvenimą, kas jam buvo pasakyta ir ką jį mokė, kad jisai toksai išliks. Nu, tai, yra tikimybė. Tai visas gyvenimas yra tikimybių teorijos. Ja. Tai mes irgi galėjom kažkur tai ne ten pasukti ir būtumėm gal irgi ėję ir dirbę sisteminius darbus, galbūt būtumėm įstoję į tam tikras partijas. Netoli buvau konservatorių partijas. Aš apie ką ir kalbu. Netoli. Tai niekada nežinai, kokiu metu tau
pum, ten kažkas tu susišvies ir kad tu nuėsi visai kitą pusę. Galima kur... sakyti, lūžį žemės referendumas ir buvo, arba vėlgi apie Vėgėlę šnekant. Taip, taip. Nu, turbūt irgi matė tos video. Kai tai žinoma, ten su Romu Kauliniu mūsų bendru draugu irgi. Jo, ir jisai, kai jisai atstovavo grinai valdišką pusę, nes žemės referendumas labai aiškiai parodė, kas už tą žmonės, kas nori permainų, kas nori tokių valstybinių turi požiūrį, o kur yra visiškai ta pravaldiška pusė, kuri klėklupščiavo prieš Europos Sąjungą, viską išparduot. Tarp kitko, aš galiu prisipažinti, aš tuo metu, dar kadangi nieko nepažinau, Lietuvoje dirbau, nu, grįžęs iš Amerikos savo gerbuvį, tvarkiausi, visiškai nesidomėjau visuomeninę veiklą, nors labai giliai studijavau tos visus geopolitinius pasaulio procesus ir kai grįžęs iš Amerikos, man atrodė, kad visai nėra blogas dalykas parduoti žemę užsieniečiam, nes kad ateis būtent investicijos ir, žinai, aš tuo metu dar šito nesupratau. Atėjo IKEA. Ne, tai... Kerta miškus. Ne, tai visi referendumininkai manogi paskui tapo gerais draugais, nes mes keičiamės. Kartais mes kažko nesuprasdami galim tiek prišnekėti visokių nesąmonių. Nu, bet ar Vėgėlė galėjo būti toks visai nesuprantamas, jis vis dėlto jį pasikėti kaip ekspertą? Ne, nu tai vėlgi nepamirškime, ką daro šita švietimo sistema, ką jie ruošia. Jie ruošia... Liberastas. Nu taip, tai tuo metu gal, sakau, vat būtų labai įdomu, aš paprašysiu grinai žmonių, kurie bus Igno aplinkoje, kurios labai puikiai pažįstu, kada nors paprašysiu, nu, ne kada nors, o artimiausiu metu paprašysiu, kad vat būtent užduotų tos klausimus. Ką jis, ar jis pakeitė nuomonę apie žemės pardavimą, apie visą tą eurą ir tą pačią Europos Sąjungą. Apie suverenitetų atidavimą. Taip, tai, vat, sakau, nereiktų daryti tokių skubotų išvadų ir turėsi tos klausimus vis tiek atsakyti, kai jau prasidės visa ta rinkiminė kova. Ir... O, labai tikiuosi. tai vėlgi, bet nesitikėkim kažkokių drastiškų, aš kaip tik paklausiu, kad ne viešumoje jis tos nu, kad jis būtų pasiruošęs, sakė klausimą, nes vis tiek kažkas užduos, jeigu jis eis į viešus tos debatus, nu, tai aš manau, tikrai atsiras. Tai sakau, labai labai įdomus prasideda va, tas politinis sezonas, kiti metai iš visgi visi svarbiausi. Trys rinkimai, žinai, ir pavasarį, ir vasarą, ir rudenį, tai tikrai bus ypač mums tokiem knisliukam apie politiką. O, aš čia man kalbėklus. Tai tikrai turėsim daug progų pasisakyti dar. Ir trečias skeletas yra, tai nu, be abejo, nu, ir čia daug kas tubūt žino, jo tenais veiksmai ten, kai buvo tas laisvės kelias, ten tas Tapino organizuojamas. Jo, tas irgi ten buvo labai įdomiai, bet vėlgi reikia suprasti, kad jisai netgi buvo aukštose pareigose Krikščionių demokratų partijoje kažkada. Tai. Ir daug ten jo pažįstamų tų visų tautininkų, kurie nu, yra nu, tokie vis tiek prie naciukų, žinai. O tosgi vėliavos balta, raudona, balta, tai grinai, nu, irgi tokios naciukų vėliavos. Tai paprasčiausiai, aš manau, jam, vėlgi, nebūkim tokie labai kritiški dėl užsienio politikos, kai žmonės nesupranta. Turi būti... Nu, bet žiūrėk, Viktorai, jeigu žmogus taikosi tokį postą, o jis yra nuskaitosi, kas jo esminis dalykas politikos, užsienio politikos formavimas, jis turi vis tiek suprasti procesus. Aš kalbu vėl, kad būdamas vis tiek advokatų tarybos pirmininku, tarp kitko, aš turėjau pasiaudienciją po šeimų maršo, mes buvom su Raimondu Grinevičium nuvykę, nes kadangi vis tiek galvojom kažkokią tai judesį prasukę, tai kam apie mus mano, tai rimtesni žmonės, mus labai gražiai šiltai priėmė. Bet tai buvo patekti pas jį labai sunku, nes advokato tarybos pirmininkas tikrai labai užimtas žmogus yra ir plus įvairus jisai yra ir dėstytojas, tai neturi šitie žmonės irgi labai daug laiko knysti, vat kaip mes su tai knysam visus tos dalykus. Tai vėlgi aš vertinčiau taip, kad jeigu aplinkui bus geri patarėjai ir jam patars, kad yra mūsų kaimynai, tarp kitko savo kalboje užsiminę, kad reikia gyventi taikoje su kaimynais. Žinok, visi tą kandidatai ir tą pat ir Nausėdą sakė, ir Artūras Paulauskas, kai
14 metais jie jau irgi prezidentus žemės referendumo palaikė, visiems atsistojo, su Rusija reikia draugauti. Ir ta prasme, jis viską šnekėjo tą, ką reikia auditorijai. Bet žiūrėk, vėlgi, kaip be komandos žmogus patenka, kaip vat koks Nausėda, jis atėjo, jį apstatė vat senais vatais deep state'o patarėjais ir viskas, ir jis buvo izoliuotas nuo informacijos, bet kokios jam buvo pateikiama vat tas, ką reikia sakyti. Šalia juos įtovė toksai Budrys, yra, kuris buvo Grybauskaitės patarėjas, dabar jis jo patarėjas, ir kai tik Budrys atsisėdo šalia jo patarėjų, čia kaip tik prieš pat karą ten, automatiškai Nausėda, automatiškai perverstas buvo, iš karto. Ir sakau, gerai susidirbo saugumėtis. Nebūkime tokie greiti labai teisti ir jeigu kažkas pasakyta, ne, aš suprantu tavo reakciją. Aš jau sakau, per laiką... Čia koks tuos būtų kaimynas, Jonelis, žinai, tenais ten grybauti, ir mes jau suprantam. Aš dar kartą kalbu, aš kalbu realistiškai, kaip aš matau situaciją, nieko nepalaikau, nieko nepropaguoju. Aš noriu stebėti, kaip toliau viskas vyks, ir tada priimsim sprendimus, o dabar dar anksti, tikrai. Nu, žiūrim, kaip kokios bus renkamos komandos ir kaip viskas čia toliau klostis. Nes tą dieną, kai vyko savo Facebook'e, rašiau, kad va šitą ten tą žygį tapino organizuojamą renkas trys kategorijos žmonių. Tie, kurie yra tam elite, arba kaip vienas kolega sako, šūdelitis, yra tie antri, kurie nori pritapti prie to, tapti jo, to elitų, žinai, arba tas smulkesnė žuvys visokie ten iš esinų, visokių tenais asociacijų, visokių ten savivaldybių. Ir trečia kategorija yra naudingi idiotai. Tai kur dėsim į Igną Vėgėlę? Ne, vėlgi, visas tas buvo, dar tik buvo prasidėjusi pandemija. Tai buvo rūpjūčio pusmetis. Jo. Labai gerai atsimenu, nes mes organizavom dar vieną su mano kolegoms organizuotą mitingą, buvo už laisvą pasirinkimą rūpjūčio 29 dieną. Tai aplink tas dienas ir vyko šitas renginys. Tuo metu dar Tapinas buvo labai labai turėjo svarų žodį visuomenėje, ypač vat, vidutinio amžiaus ir jaunų žmonių tarpe, nes aš pats pažįstu daugybę žmonių iš skirtingų vat, tų ideologinių pakraipų ir daug man artimų žmonių labai klausė Tapino ir tikėjo jo kiekvienu žodžiu praktiškai. O dabar? Dabar ženkliai sumažėjo, vat tie žmonės, kurie... Žmonės užblokavęs, aš jau nematau. Nežinau, galiu duoti telefono numerį, galėsiu paskambinti. Tapinui? Jo. Gal reikia. Tai va, tai ypač, kai prasidėjo va tie visi paskui po rinkimų 20 metų Raskevičiaus visi tie ir Raimio surinkti parašai ir kai Tapinas stojo ten ginti ir su tušiom dėžutėm pradėjo bėgioti, labai daug žmonių nuo jo nusisuko. Tai aš manyčiau, kad visi laikė Tapiną va tokiu tikrų patriotų ir galvojo, kad jo rengiamos akcijos yra gerai. Tai čia buvo jo dalykas. Tai nežinau, aš sakau, labai sakau, bus įdomu, kad Ignui būtų užduodami tie klausimai ir jisai suprato, kad tai buvo klaidos, ką jisai darė ir ką jisai kalbėjo apie tos skeletus, kuriuos minėjome. Bet vėlgi, pažiūrim, kokias kortas mes turime. Ir kiekvienas priima savo sprendimus, žinai, pasižiūrėsi tolimesnius procesus. Ir sakau, nereikia skubinti, dar turim, kas, pusmetis dar. Gegužės 12. Jo, nu, beveik jo, kažkoks pusmetis. Tai čia, kiek žinau, yra tokie gandai sklando, čia kolegos ir jau planu organizuoti debatus, informavimo nebuvo apie sausio mėnesį, tai aš tikiuosi, pakviestas irgi filmuoti tenais, tai gal bus va kažką įdomaus galima pamatyti, iš tikrųjų. Aš šiaip, iš tikrųjų, iš visų tų kandidatų pagal kalbas labiausiai gal Vaitkus artimiausias būtų, bet aš aišku, suprantu, kad jisai visiškai be komandos, tai nėra komandos rimtos už jo. Ir nepanašu, kad jinai atsiradinėtų. Ir aš, žinai, bet jeigu matysim, kad atsiras komanda ir rimtai tikrai dirba, tai... Ne, tai viskas sakau. Galima žiūrėti kažką. Viskas yra, žinai, turi būti pasverta, kad vėl, gerai, ten visi mesim pajėgas, bet jeigu tai yra, būtent, tai energiją galima panaudoti ne vien kovoje, bet ir kūryboje. Aš skaityčiau, iš vis, va, aš įsivaizduoju šitą pasaulį, kad mes čia kaip kompiuteriniam žaidimės. Yeah. Ir yra tam tikros taisyklės. Nu, kaip visi yra bandę žaisti konsolės ir žaidimą. Nu, ir tu esi išleistas ir turi ten susirasti resursus, turi kažkaip tai kovoti. Ir yra kažkokios taisyklės užduotos. Yeah. Ar tai lyja, ar slinga, ar kažkoks įstatymas leidžia, ten įeiti neleidžia.
Tai vat mes ir turime šitoje sistemoje, kokia jinai nebūtų neteisinga ir net nežmoniška vietom su visais tais karais ir visais tais visom tam mes, mes turime išmokti laužyti šitas taisyklės ir bandyti kurti kažką tai kitokio, kažką tai pažangesnio. O jeigu atiduosim visas jėgas... Tam reikia daug proto. Būtent. Ir reikia mokytis kiekvieną dieną. Ir jeigu mes atiduosim jėgas į kovas, kurių neįmanoma laimėti, jie to ir nori. Tai vat aš... Jo, ir kiekviena tokia pralaimėta kova, turbūt ir pastebėjai, ir aš pastebėjau per savo tai visuomeninę veiklą, kad kiekvienos tokios nesėkmingos kovos nubyra žmonės. Taip, ir psichologiškai dauguma nepasiruošia. Ja. Jie įdeda visas savo viltis, nesuprasdami, kad tai šita kova... Mane labai gazina, kai žmonės tik užvaiktų, tai užvaiktų, ta prasme, ja. jie jau tiki. Būtent. Tai yra tiki, ir tai yra blogai, nes kai žmonės, aš, ta prasme, aš nieko netikiu. Ta prasme, aš žiūriu procesą. Būtent. Nes aš suprantu, kad tu negali statyti ant vieno dalyko kažkokio, nes čia yra... Jeigu mes norim atsimti šitą šalį, tai mes čia turim pasiruošti dešimtmečių kovą, nes per tiek laiko čia tiek primazgyta viskas yra, kad čia, o jėsų. Žiauriai, vat yes. Sakau, kai pradedi tą siūlų kamolį, vat biškį ištraukė, tai ten, jeigu užtenka loginio mąstymo ir biškį dialektikos, tai ten tiek pamatai. Tai čia yra kaip, tūkstančiai įtakos agentų prikišta visokio... Ir ypač švietimo sistemoje. Jėsų. Tai vat tas, vat tikiu mokslu, nu, tai padaryta, žinai, visiška religija iš to mokslo. Tas pats mokslas yra tik tai teorijų rinkinys, kur daug tu, atrodo primtinu mums dalykų, kad ką mus mokė mokykloje, tai ten labai daugybė klausimų kyla įvairiose dalykose. Ir Lietuva labai sistemingai gerai valdoma, čia nukrypsta net nuo prezidentų rinkimų, bet nu, rezumuojant, iš kur aš pastebėjau, atkreipdėmėsi, kai sistemikiai čia, kurie administruoja šitą Lietuvą, kai reikia mobilizuoti masės, jinai padaro tai labai greitai. Labai greitai. Turbūt atsimena tuos rėmelius, edukuotas, vakcinuotas, jei pasimso vakciną. Atsimeni, kada jis pasirodė, kai vyko tos riaušės. Būtų. Ir masiškai tūkstančiai žmonių pasipylė, kaip pagal signalą, čiuš, staigiai suveikė. Arba kai prasidėjo tas karas, kai reikėjo visus staigiai mobilizuoti, punkt. Jo, kaukai kiminė. Ištisi institutai. Taip. Jie turi įtakos agentus visur. Visur. Pažiūrėk, bet kokį podcastą, kokį nors krepšinio podcastą, išneka apie krepšinį ir provaldišką politiką. Signalus duodo. Akmenukus tokius mėto, grinai, vat, kaip tu minėjai. Ir mūsų visą tą reikia permušti. Ir visi galvoja, kad Vaišys va vienas kandidatas ir jisai permuš. Nu, žmonėms reikia va to kažkas, kas temtų jos. Bijo patys žmonės prisimti atsakomybę. Aš porą metų su to kovojus ir visą laiką labai nekeičiu to dalyko, kad visi laukia kažkokio lyderio ir mesijo. Čia yra pats blogiausias dalykas. Tu pats turi būti savo srities lyderis, turėti ir daryti. Ir tai nėra taip sudėtinga, kaip kiti galvoja. Visiškai, bet sakau, čia turi vis tiek, Matrica buvo vienas pirmų dalykų, kuris filmas Matrica 90 metų. Tai buvo vienas pirmųjų dalykų, kur sudrebino mano smegenis. Ir ten labai labai daug tokių gerų kodų yra, kad free your mind, turi išlaisvinti savo protą ir nepasiduoti emocijom, jeigu nori kažką tai pasiekti gyvenimu. Aišku, gali... Kurią piliulę pasirinksi. Tai mes pasirinkom raudoną. tai nėra taip. Tai irgi įdomus kodai su ta raudona piliulė. Tai sakau, reikia iš tikro mokytis kiekvieną dieną tobulėti, nepykti ant nieko, o eiti ir daryti kažkokius tai prasmingus darbus. Reikia išmokti, nekreipti dėmesio į tai, ką apie tave žmonės galvoja ir ką sako. Visada kažkas sako. Tai būtent, ir niekada tu visiems neįtiksi. Taip, kad vakar irgi Vilkų taryboje gavom daug kritikos, kad va, tik už Eduardą Vaitkų, jūs šie vėgelyniai, sisteminiai, čia jūs va, nupirko. Nu, gerai, kalbėkit, kas mums. Mes sakom kiekvienas žmogus gali šnekėti, ką jisai nori. Nu. Tai tu negali priversti žmogaus galvoti taip, kaip tu nori. Žinai. Tu labai niekas prieš tą Eduardo Vaitkų nenusiteikia. Aš valonuoju dar kartą pasikvies padaryti vaizdo įrašą. Taip, tai aš... Fainas žmogus yra, ir aš manau, kad jisai kažkur buvo dirbti sveikatos apsaugos ministerijoje, gal net ir ministrų, vietoj Dulkio tikrai 100 kartų geriau. Tai čia nėra lygiai. Jisai daug metų kovoja būtent prieš tą medicininę mafiją, prieš visus tos farmacininkus, tos viešuosius pirkimus, kur ten yra, nu tikrai,
viena didžiausių mafijų Lietuvoje. Tokie, tokie pinigai, milijardai skiriami sveikatos sistemai. Taip. Ten viena didžiausia korupcijų dar 12 metais, aš kai mokiausi ir dariau tyrimą, tai ten, kai pažiūrėjau, kokia ten korupcijos lygis yra, tai baisu, sveikatos apsaugoje, tai ten litais milijardai jau tada. Tai vat aš netgi, kodėl Eduardas pasiskelbė, kad esi prezidentų rinkimus, todėl, kad jis daugelį metų, kaip Don Quixotas, su šitą sistemą vienas kovoja. Ja. Ir jam tikrai, tai vis tiek ir psichologinė trauma, tu kovoji, sakai, žiūrėkit, vad yra taip. Ja. Niekas, vienas pats, žinai. Tai vat jisai iš desperacijos, vat galvoja, bent šį čia gal mane kas nors išgirs. Ir dar vieną dalyką norėčiau tokį irgi paminėti. Niekam nereikia nieko bandyti įrodyti. Reikia paprasčiausiai kalbėti normaliai, rodyti pavyzdį, o įtikinėti, tu bandydamas įtikinėti žmonės, tu padarai priešus pat savo. Nes jiem paprasčiausiai neužtenka žinių ir suvokimo priimti tą informaciją ir paprasčiausiai jie užsideda bloką ir galvoja, kad tu esi idiotas. Šiaip iš tikrųjų, norint laimėti informacinį karą, tai reikia begalį veiksmų atlikti, užimti tą, kaip sakoma, hegemoniją skiriuose sektoriuose. Tai čia iš tiesų yra mokslas, čia nėra taip paprasta, iš tikrųjų. Dar mes tik pirmosius žingsnius realiai šitam kovoje informacinėme kare žengėme. Tai, bet jie įdomus ir tikrai vyksta. Beje, pats irgi dalyvavo irgi laidų vedime. Ir laidų vedime ir yra toks 77 LT portalas, kur stengiamės būti nešališki ir pateikti tokią tikrą informaciją. Sisteminis irgi, aš atsimenu, kokie tai darė. Eiktų, tai 77, tai ten buvo Dovido žvaigždės dalis. Tai čia svarbiausiai žinojau, nes dėl suprantamo priežasčių aš žinojau apie tą visą projektą, bet po metų prieš, aš neįpareigotas apišnykėti, aš nešneku. Tai taip, tai... Atsirado, žinau, kas ten pakūrė. Mes daug metų jį po truputį kūrėm ir Žmonės per daug jo greitai puola vertinti, iš tikrųjų nesusipažinę, neturėdami informacijos. Jo. Tai, bijo to, ko nesupranta. Ir galvoja, kad čia vėl kažkoks tai naujas, dar su 77, ten kažkoks valdomo chaoso skaičiai. Ten masonų simboliai, vienu žodžiu. Aš galiu pasakyti manęs, nes cenzūruoja, aš ten dedu, Kostas daro kapitalo apžvalgas, niekas neištrina. Tai niekas ir netina, yra tam tikros sąlygos, negalima ten skatinti smurto. Grinai, kas yra kriminaliniai nusikaltimai, to ir negali. O tu gali būti LGBTQ+, ten gali dėti, ką tu nori. Visi atsirenka, nori skaitai, nori neskaitai. Tai visiems tas tinklas yra atviras. Daugumos opozicinių liaudės žurnalistikų bėda yra, kad jie užsiangažuoja kažkokioj srity, mes galim tik tai, o šitų tai neleisim, šitie ten tokie. Čia yra didžiausia klaida, vėlgi reikia laikytis vidurio, žmonės duokim atsirinkti patiems žmonėms, kas jiems įdomu. Liaudės žurnalistika dar pirmieji žingsniukai. Visiškai, čia dar dirbti ir dirbti reikia iš tikrųjų, bet... Bet aš galvoju, kad būtent toks formatas, tas liaudės žurnalistikos, jis yra būtent perspektyviausias, nes jisai būtent decentralizuota struktūra, kiekvienas pas savo veikia, bet to pačiu visi galbūt, kai gali, man labai gerai, aš tikrųjų, čia Laurinas, nežinau, ar žiūrės, man labai gerai pavyksta su Laurinu bendrauti, bet jisai pagavo tą konceptą, aš jam nieko nesakiau. Tiesiog mes suėjom į grupę ir jis suprato, jam netaiškinti reikia. Taip, bet vėlgi Laurinas marginalizuotas ten kaip paskutinis, ten irgi, žinai... Bet jis gyvai yra labai adekvatus bičas. Aš puikiai žinau, kad... Žinai, dėl ko jis yra, jisai jį įveikia tas, jį erzina, jis mato, supranta ir jisai emocingai reaguoja. Ten kaip ir Eduardas. Tai aš vėlgi galiu, nepaslaptis, kad tau marksizmas prieš jį. Pavyzdžiui, aš, kadangi kai mokiausi, būtent kaip veikia pasaulis, tu turi išstudijuoti visas ideologijas, kad suprasti, kaip viskas veikia. Tai taip, tai tau priimtinesnė šita. Mes turim draugų, kurie labiau tenai nacionalus socializmas jam patinka. Bet bėda, kad ten nieko nėra. Aš jį labai gerai studijavau. Žiūrėk. Aš tada buvau. Yra kažko. Irgi visur yra gerų dalykų. Jos nebūtų ideologijos, jeigu jos būtų visos tokios blogos. Jos paprasčiausiai vėliau išsigimsta. Tai aš galiu
sakau, turiu draugų, vat, štai, mes puikiausiai sutariam su tais nacionalsocialistais, puikiai sutariu, ir liberalų turiu draugų. Visuose srityse, nes, nu, aš nebandau atėjęs įrodinėti, ne, tavo va, šitą ideologiją yra šūdas ir va, tena geresnė. Pasišiaušu. Tai va, tai reikia biškį va taip bendrauti laisviau, neprimetinėti savo nuomonės. Taip, galima pasiginčyti, žinai. Viskas tai fainai, bet, nu, va, tai tie pykčiai ir atsiranda iš nenorėjimo išklausyti ir bandymo primesti savo nuomonę. Jo, ir blogiausia, kad visi, kurie mes lyg ir dauguma, aš kaip ir vienoj pintinėje esame, jeigu mes sugebėtume glūdi tos šonus. Aš esu, man patinka iš tikrųjų tas Algis Ramanauskas, aš jį labai sekų iš tikrųjų kiek tik galiu. Ir jis ten kažkokias darė laidas apie tos visokios tipo vatnikus, visus tos medžioja. Jo, ten rinko pasisakymus Facebook'o. Bet esminis ten nekartais yra pasakęs, sako, lemba kaip ir jėsi, kaip, sako, kaip stikliniai vorai suleisti. Jis sako, kaip gerai, nes jeigu jie to nedarytų, o siaubas, kas čia būtų? Nes iš tikrųjų rimtai, jeigu mes visas tas grupės, nu, aišku, mes kažkiek skiriamės, nesam vienodi visi, bet jeigu mes daugiau panašumų siek turim, ir jeigu mes sugebėtume tas... Jo, tai siekis praktiškai tas pats. Jo. Laimė žiburys. Jo, ir jeigu mes sugebėtume kažkaip kolektyviškai ras bendrą sprendimą, nu, kaip koalicija, visų tų skirtingų grupių koalicija. Tokia kaip aš ar tu, mes tikrai susitartume. Tai bet, jo, kokia bet, problema. Bet va, vėlgi, nu, grįžtam prie to, kažkada jisai yra tą pasakęs. Tai, tai jisai toksai, žinai. Ir kiek yra, pavyzdžiui, sukurta ir mito ir apie tave, apie mane, dar kitus žmonės, kurie visiškai nieko neturi bendro su realybė. Va, jisai ten pas tos buvo nuėjęs, tai jisai... Čia negali būti, kad tikslingai leidžiame. Žinok, aš įsitikinau jau per visus vatos metus, kad nereikia nieko infiltruoti, yra daug kas daroma iš durnumo. Nes čia viena iš metodikų yra skleis gandą. Tai jo, destruktyvumas toks, sprogdinti. Tai gali kažkam, žinai, man atrodo, kad jisai yra toksai, davai, žinai. Aš tau galiu papsakyti, irgi, tu biškai nukrypsta, ne, prisimenu, 2014 metai buvo, referendumas vyko, bet tada parašų skaičiavimas, bet tada buvo irgi prezidento rinkimų kampanija. Tautininkai buvo įsivedę palaikyti Puteikį, o nu, mes tarp tautininkose dalis buvome už Rolandą Paulauską. Tai sėdėjo tautininkų tarybos posėdžiuose, aš dar buvau tada taryboje, ten visą kitą, ir priejo ten prie manęs, ten Skorupskis buvo irgi, ir Rolanda tuo metu buvo, buvo normalus bičas. Ir Garuolis atėjęs, sako, hebra, negerai tas Rolandas Paulauskas, sakykite visiems, kad jis yra pederastas. Blė, aš klausau, atsiprašau už keiksmus, bet aš klausau ir galvoju, kas tu yra? Kaip tu mūsų negerbi, sakai, mūsų kleisti tokius gandus apie žmogų, nu kaip tu gali? Mes žinom dabar, kas tautininkų partija užvalda buvo. Ja, kaip galima tokius dalykus kleisti apie žmogų, žinai, aš tokių nežinau, iš tikrųjų, ar jis toks ar netoks, ir nu, kaip aš galiu šnekėti tokius dalykus, žinai. Ne, nu tai iš vis kienoks, tai koks reikalas. Bet va, pamačiau, nu va, tokį lygį, va, ateina, va, galvoja, kad nu, savekime čia visi, žinai, ir jis pasakys, ne, va, aš galvoju. Ne, nu tai gerai, tie kurie jau, žinai, sako, o, aš esu profesionalus, ten, nu taip, nu tai... No. Gerai, bet jeigu žmogus ten, da, kaip jis nori, taip jisai ten gyvena, tik su kuo nori ten gyvena. Jo, matai, kam reikia, žinai, va, ten, žinai, mėtyti va, tokius... To labai grįžčiausiai Rolandas ir nėra toks. Ne, nu tai aš įsitikęs, kad nėra. Aš irgi puikiai pažįstu. Jo, ja, ja. Tai va, pašnekėjom apie prezidentus, apie valandą 17 minučių, apie partijas, gal vėliau pakalbėsim, nes labai ilgas gausias video. Jo, tai manau, pavargs, žiūrėjau, mes irgi vat Vilkų taryboje neilgesnės. Ne, jo, nes po to jau gaunasi, na, aišku, yra žmonių, kurie prižiūri, bet kam varginti. Ne, tai yra žmonių, kur ir Mikalauskė 3 valandas prižiūri. Aš galiu pasakyti, kad aš nebežiūriu vien dėl to, kad labai ilga. Nu, tai gaila laiko. Beprotų, jo, ilgai yra, ir aš Gorienį sakiau, savo trumpikit, padarykit po pusę valandos. Ir vis tiek, nu, tikrai didžiulė pagarba Mikalauskui, kiek jis pateikė labai rimtų žinių apie užsienio politiką, tai tikrai yra vienetai žmonių, kurie tą gali sistemingai padaryti. Jie panašu, biškai to randu po Lausko, bet jie ir lygiai tas pačias daro, mano manimu, teorinės klaidas stiprės. Nu, jie baišo, tarkim, tą finansinis kapitalas kovoja su prabodiniu, seniai jau to nebėra. Ne, tai čia šitas teisingai. Taip. Nes atsirado ne tik finansinis ir pramoninis, bet dar ir skaitmeninis kapitalas, kuris yra dabar pats stipriausias. Jeigu pažiūrėtumėm
į akcijų biržas. Tai bet kas... tiesiog iš visko stoja da, vis dar finansinis, nes be finansavimo, be kreditavimo niekas. Ir finansinis, kaip jis ima valdžiai savo rankas dabar, kaip dėmesio. Jo, bet dar reikia nepamiršti, kad atsiranda ir kripto pasaulis. Tai čia daug kas keisis iš tikro. O kripto pasaulis nestovi irgi finansinis kapitalas per kitus offshore savo leidžia. Čia mes to nežino. Vėlgi, jisai labai yra įdomus, kai pasigilini tą kripto pasaulį, nes... Čia kosto reikėtų jisai. Iš tikrųjų, ir tu, ir aš, mes galim savo kriptovaliutą įsileisti. Realiai mes galim ne tik kriptovaliutą įsileisti, mes galim apskritai bet kokią valiutą paleisti. Žinoma. Bet jeigu kiti žmonės ją prims, būtent, valiutą. Tai jeigu yra paklausa, tai... Lema, yra tema, reikės, kad paklausa. Yra daugybė projektų dabar ypač pasaulyje vykdoma, būtent išleidžiant kriptovaliutas, bet kurios ateityje tame projekte bus naudojama kaip valiuta vidinė. Dėl žmonės investuoja, perka jas, matydami kažkokią tai perspektyvų projektą. Tai turi būti prie vertės kažkokios konkrečios pririštas. Prie vertės, prie kažkokio tai visumos, ar daiktų, ar paslaugų, ar yra ten visa irgi labai įdomi čia tema, būtų galima kažkada... Na, aš manau, ateityje tikrai galėsim, aš šiaip tausiai smagu padiskutuoti iš tikrųjų, tikėkime, prie kamerų, jau ne prie kamerų, tai esam daug šnekėjęs. Daug esam kalbėję, diskutavę. Ir tikėkime, ką aš daug žiūrovams patiko, ir tada, na, kitą kartą jau galėsim kokią temą palūkštenti, gerai? Ką, balonu. Gerai. Ačiū žiūrovai, kad žiūrėjote. Iki.